dalykas. Tu genijus. Teta sakė, kad jisai pats geriausias universitete. Protingiausias Lietuvoje. O tu atidarai naują sporto klubą? Na taip, matai kokie raumenys. Ateik pas mane į klubą ir padarysiu tave supermeną. Tikras raumenų kalnas. Pagalvok, dabar bėgu biblioteką. Ate, mokykis. Niekad nesurasi panelės. Pumpuoja su chemija savo raumenys, paskui pimpaliuką aš nestoviu. Lieknas kaip dešrelė. Naują sporto klubą gidraugė davė pinigus, Alfonsas. Vau, kaip tu nuostabiai atrodai. Ačiū, vau, kokia tašė. Patinka, vakar pirkau. Taip, labai graži. Aš labai turiu skubėti vakarėlį, tai susimatysim. Gerai, a. Tašė nusipirko iš kiniečių už 2 eurus. Atrodo kaip sena boba. Palkata. Kainietė. Labonas. Labas. Kaip tu? Kaip tu? Tavo stilius tikrai unikalus. Ačiū. Girdėjau, kad tu dabar esi didžėjus. Taip, garsus didžėjus. O tu dirbi su mana? Taip, aš esu account, sales, manager, casting model. O kiek daug darbų vienu metu, net ir super. Nu gerai, aš bėgu. Seku tave į Facebook'ą. Ate. Dabar visi tapo didžėjus, Vilniu. Eik dirbti, baubabas. Unikalus stilius. Tikrai. Kurumbus perka tabore gal. Perka laiko iš Indijos ir paskui neturi ką valgyti. Seka mano Facebook'ą, bet nei vieną postą nepalaikino. Vat bum! Kur eini? Namo, reik pasimokyt. Mano vakarys, Sonenta. Aš nevaikštau į klubus. Nu, ate tada. Ate. Bet kokia jį melagė? Sako, kad po klubus nevaikšto, o aš ją vakar mačiau salentoj. Tu sakei, kad vakar namuose buvai.